Tai laba diena visiems. Šiandien sveikinamės iš Rūklos miestelio, kur vyksta pirmasis Lietuvos enduro čempionatas. Turime puikų orą, turėsim 33 km ratą, profesionalui važiuos 4 ratus, mėgėjai 3. Tai ką, visiems sėkmės, būkite atsargus ir sutinkam finišę. Sveiki, tai šiandien tikrai turime nuostabią dieną, unikalią progą pasivažinėti ir pasportuoti Gaižiūnų sportiniam kariniam poligone. Turime virš 250 dalyvių. Renginys sudaro du blokai. Vienas tai turistai, kurie važiuos pasivažinėti maršrutus ir palaikyti sportininkus. Jų turime apie 120. Ir sportinis renginys, pirmasis enduro Lietuvos čempionato etapas. Taigi turim taip pat apie 130 sportininkų, daug mėgėjų. Tas džiugu, kad šią klasę pasirinko vis daugiau naujokų. Tai tikimės nuostabios dienos, tikrai labai faina trasa, tikrai labai geri, pilnai aptverti greičio ruožai. Tai sportininkam nusimato tikrai gera diena, linksma ir darbinė. Labai smagu sugrįžti varžybas po 2 metų pertraukos Lietuvos čempionate nevažiavau. Buvo tikrai sunku, akis nepripratė prie greičio, greičio rodė labai greitį, tai reikia spausti. Jaunimėlis spaudžia. Šiaip klaidų kažkokių didelių nepadariau. Nebent tik priskendau porą kartų, bet tai negreičio ruožas ir ten nepraradau laiko. O kiek žinau, vat likus porai greičio ruožų skiria tarp manęs ir džiugo tik tai 5 sekundės. Labai įdomu, kaip sekėsi paskutinius du greičio ruožus ir kokie bus rezultatai. Laukiam rezultatų ir esam patenkinti. Labai fainos varžybos, ačiū organizatoriams, kas tai nerealu. Pirmas ratas buvo toks fainas, nebuvo didelių tokių balų ar kažko, fainai prasivažiavo. Nuo antro rato jau prasidėjo stelcės atsirado, motus pradėjo atsėsti jau labiau, teko ištraukinėti kai kur jau. Dabar paskutinis ratas, visai jau teko prašyti draugų pagalbos, kad ištraukti. Tai va, o šiaip testuose laikai geri, stabilus. Nuo varžovų mačiau 5 sekundės priekį esu. Dar nėra aišku dviejų paskutinių testo rezultatų, bet stabiliai buvau. Tai va, manau, viskas puikiai. Way too hard.